Sveiki, sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas čia esate pirmą sykį, malonu Jūs matyti. Kviečiu tapti mano kanalo nariais ir taip mane paremti, man tai reikštų labai labai daug. Taip pat kviečiu apsilankyti mano Vintede gerdaris, ten galite surasti rubelių, daiktų savo ir kažką įsigyti ir taip pat mane paremti taip. O šiandien aš esu paruošusi tokį video apie vaikščiojimą, taip, apie vaikščiojimą. Ne vieną žmogų jau mačiau, kuris su savo, kaip sakant, psichologinė sveikata dabar kariauja, jinai yra bloga ir kad visi pradeda vaikščioti. Ir kad vaikščiojimas padeda atsigauti, padeda pasijausti geriau ir kad šiaip labai gerai prasijudėti, kaip sakant, ir tas pagerina ne tik psichologinę sveikatą, bet ir fizinę sveikatą, nes vaikščiojimas yra labai gerai. Ir aš pagalvojau, prisiversiu save visą savaitę, kiekvieną dieną savaitės išeiti pasivaikščioti. Pirmą dieną gal trumpiau išeisiu, gal antrą dieną jau daugiau išeisiu ir taip toliau, bet išeiti kiekvieną dieną pasivaikščioti ir pažiūrėti, ar mano ta psichologinė sveikata kažkiek pasikeis, ar pamatysiu šiaip kažkokį skirtumą, kai eisiu kiekvieną dieną, nes man ir šiaip yra sunku išeiti iš namų dėl socialinio nerimo ir šiaip dėl nerimo ir dėl depresijos ir pastaruoju metu mano tikrai psichologinė sveikata nėra gera, tai pagalvojau, kad pamėginsiu tokį savo challenge'ą duoti, kad visą savaitę išvaikščioti ir turėsiu nufilmuoti, kad vaikštau, tai jo, tai žiūrim, kaip man tai pavyks. Tai ką, prasideda pirmą dieną mano vaikščiojimo. Šiandien trečiadienis. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Ir ar išlaikysiu tą režimą. Tikiuosi, kad išeis išlaikytų. Grįžau. Įveikiau 2 km. Ir visa šlapia, nes žiauriai karšta lauke. Ir nežinau, turbūt dėl to, kad per daug užsisėdėjau, užsigulėjau namuose. Šiaip žiauriai sunku buvo. Atrodo tiek nedaug, bet ėjau, o taip sunku buvo. Ir nemeluosiu, mano psichologinė sveikata dabar šio pastaruoju mėnesiu yra žiauriai bloga. Mintis pačios blogiausias, kurios gali būti, noro gyventi nėra ir panašiai. Tai kažkas turi keistis ir tikiuosi, kad save prisiversiu visą šią savaitę, kaip sakiau. Eiti ir gal toks mažas pokytis kažką pradės man keist gyvenime šiaip, nes sakau, jaučiuosi žiauriai blogai psichologiškai, tai kažkas turi keistis. Pradėkim nuo mažų steps, maži steps tokie kaip išeiti, pasivaikščioti, tikiuos man padės. Ir opukį tave fokusuoja kamerą labiau negu mane. Ir net ant laikrodžio atėjo kaip toks, kadangi buvau pasispaudusi, kad einu vaikščioti Apple Watch'e, po to atėjo pranešimas, kad prasta širdies veikla, kad ėjimo metu per daug plakė širdis per greitai. Ir aš šiaip turiu problemų su pulsu, pas mane per didelis pulsas, bet net laikrodis dabar užfiksavo, kad būtent vat, kažką aktyviau veikiant labai padidintas pulsas, tai kad reikia dažniau eiti pasivaikščioti, nes turėtų tai suvienodinti pulsą, tai jo, jau net Apple Watch'as man sako, ei, jau reikia eiti kiekvieną dieną kažkokios aktyviti. Tai kaip sakant, reikia prisiversti kiekvieną dieną eiti. Šiandien nusprendžiau pasivaikščioti kaime. Tai šiek tiek kitokia aplinka. Irgi gera mankštelė gausis. Jei reiktų pasirinkti, kur vaikščioti, kaimo to keliais ar mieste, tai visada pasirinkčiau kaimą. Kaimo miškeliai, to keliai, grynas oras. Visą pasirinkčiau kaimą. Nežinau, gal tiesiog toks žmogus esu. Bet to šiandien mane
nuskaudino, nuskausmino. Darė magnetinį rezonansą su kontrastu. Prieš tai paėmė kraujo tyrimą, tada suleido kontrastą per lašelinę, ne lašelinę, per kateterį. Tai jo, šiandien aš tokia nuskausminta, mažiau jėgų turiu, bet vis tiek vaikštau, nes pasižadėjau sau. Ir mes vėl vaikštom. Šį kartą daugiau vaikščiosim, nes man reikia iki ligoninės, tai teks pavaikščiot daugiau. Bet kaip nors. Nors šiandien atsibudau su labai dideliais skausmais. Bet kaip nors. Nu ką, ketvirta diena vaikščiojimo. Kažkaip jau labiau įpratis gavosi, tai džiaugiuosi. Jau lengviau išeitų. Oras tai grinai, kaip vasara. Visiškai nerudeninis. Sakau, džiaugiuosi, kad jau lengviau išeitų. Nebereikia taip verstis. Tik vienintelis dalykas, kuris manęs neramina, tai mano pulsas vaikščiant. Nežmoniškai didelis. Šiaip aš žinau, kad turiu problemų su pulsu. Bet kai dabar vaikštau, tai, kaip sakant, dar labiau pamačiau, ant kiek nežmoniškai didelis jis, kai vaikštau. Šiandienos pasivaikščiojimas, kaip matot, visai kitoks. Prie jūros. Išsimasažavau kojas, kaip nežinau kas. Nes čia viena akmenis. Šiandien vėl vaikščiojimas kitoks. Au! Kankinė! Bet prie jūros. Tai faina. Iš vienos pusės faina, iš kitos pusės rankinė, nes viena akmenukai. Tai reikia priprasti kojom. Bet jo. Kelinta šiandien, šešta kaip vaikštau. Tai jau įpratau kažkiek. Ir džiaugiuosi, kad pradėjau tą challenge'ą. Nu ką, išvaikščiau visą savaitę ir pastebėjimai kokie. Tikrai geriau pasivaikščiojus, prasivėdina galva, mintis ir visa kita. Su kiekviena diena buvo vis lengviau išeiti ir net atsirado toks norėjimas eiti ir kažką daryti. Manau, atradau naują kaip ir pomėgį, ar bent jau veiklą, kurią toliau noriu daryti. Pastebėjau, kad turiu tikrai problemą su pulsu, nes kiekvieno vaikščiojimo metu labai didelis pas mane jisai. Bet aplamai ir man pasitaisė būklė psichologinė, tai žinoma, kad ne, bet manau, kad tai geras dalykas užsiimti, kai jautiesi uždarytą savo smegenyse ir mąstyme, tai manau daugiau tai darant gal ir būtų
kažkokia nauda tai psichologiniai būkliai. Ir tikrai džiaugiuosi, kad sumažiau taip padaryt kaip challenge'ą sau, nufilmuot. Ir tas privertė mane tikrai eit ir daryt. Ir sakau, manau, kad nebepaleisiu dabar to ir visi eisiu ir eisiu ir eisiu, kad, kaip sakant, turėčiau įprotį, nes tikrai sveika vaikščioti yra, svarbiausia sveika. Ir jo, kažkoks kitoks laiko praleidimas. Ir dar labai kas gerai, kad kai turi tą nerimą ir socialinį nerimą, tai labai gerai vat išeiti, prisiverti save išeiti ir gal taip kažkiek nugalėsiu tą baimę. Tai toks šį kartą video.